Sveikas, Valdai. Sveikas, Algi. Sveiki visi ir su penktadieniu jumis, ir su Klaipėdos, kaip sakė Čmilytė Nilsen, atvadavimo, nors reikėtų turbūt sakyti pasiėmimu. Ne. Ne, nu gerai. Pasiėmimas tai yra, žinai, vėlgi pasiėmimų visokių būna, ten galima būtų jos visus sulaipsniot, žinai. Palauk. Tuo, aš tau. Va dabar bus. Palauk, aš jau buvai garbizavęs. Ok. Ten yra subtilesnė situacija. Ir aš nežinau, kodėl taip tas prijungimas, nes va, pas mūsų Seime buvo tokia, žinai, paroda. Mhm. Labai faina, tarp kitko, gera paroda. Gaila trumpai kabėjo, aš ją nuėmė. Bet šiaip gerai ten su galtyvinis, sudėliota viskas, žinai, kaip kas, kokie ten aspektai, kas tie didvyriai, kas kaip, viskas gerai. Bet žodis prijungimas. Ne visai ten prijungimas, ne visai yra atvadavimas. Mhm. Žinai, yra kartais tokių subtilių pakankamai situacijų, bet jas vis tiek reikia, žinai, nu, taip detaliau aptarti, nes realiai, žinai, nu, 20 amžiaus istorikai sako, va, paėmė, užėmė, žinai, čia viskas tokiai. Tai, matai, ne, čia tokie senesni biški dalykai groja, nes, aišku, kiek žinojo 23 metais tos dalykus, tai čia dar atskiras klausimas, reiktų praktiškai įsigilinti, kaip jie suprato tą situaciją. Bet šiaip visi įvykiai, tai čia yra dar labai senai. Čia yra 13 amžiaus pati pradžia, žinai. Mm-hmm. Pati pradžia. Čia toks laikas, kai iš esmės dar Mindaugo Lietuvos nėra. Žinai, tai kasgi atsitinka. Atsikrausto Livonijos tie kalavijočiai, užima ten Lyvė, juos ten kaip ir palaiko, už tai Lyvių žemė ir pavadina tą kraštą, bet ten kiti kuršiai ar žemgaliai, jie priešinasi, žinai, vyksta ten pasipriešinimas, bet jie pakankamai anksti ten subyra. Tai, pavyzdžiui, kuršių žemės patenka jiem į rankas, nukapituliuoja, kitaip sakant, 1230 metais. Tarp kitko, žinai, kol aš radau tą datą, tai dar reikėjo man paieškoti. 1230 metais, o tas kuršas, jis didelis. Mes tai, žinai, kai kuršas, tai čia kuršių nerė gal čia, žinai, kažkur ten ta Kurlendija Latvijoje, žinai, kurzame. Mhm. Bet realiai tai, jinai, didžiulė, tas kuršas eina iki, nu, ne iki Nemuno gal, bet jau netoli to, žinai. Vat visas tas platus ruožas ir Klaipėda, tai jau čia tikrai yra kuršių žemės, be bejonės. Mhm. O taip galima lietuviams, kad būtų lengviau orientuotis, vat Minijos baseinas yra kuršių žemės. O jau jūros upė jau yra žemaičių žemės. Va toks yra skirtumas, nes aš kaip taip manau, kad tos tautos ne per upės dalindavo savo tas ribas, bet per tuos dviejų upių baseinus skiriančią ribą panašiai. Iškia, čia jūsų upė, čia mūsų upė, va maždaug taip. Ir dar būdavo tarp tų genčių ten tam tikros dykros. Va irgi ten keliasdešimt kilometrų tokie tarpai, kur nieks per daug negyvena. Tai kuršiai jie kaip ir pasiduoda livoniečiam ir tas jų pasidavimas dar po to yra lydimas dar tolesnių ten visokių įvykių, bet iš esmės po to livoniečiai bando įsitvirtinti tose žemėse ir už tai Klaipėdos įkūrimas yra. Va tose žemėse, jų žemėse. Taip, ten prieš tai egzistavo gyvenvietės, tai bet ten jos tokios keistos, reiškia, nes yra paskui 1252 Klaipėdai kūriama ir ten paskui po metų ar po dviejų yra, tu jau žinai, Prūsijos kryžiuočių ir Livonijos kryžiuočių atsidalinimas žemėmis. Ir ten yra labai daug tų kaimų aprašyta, tų kuršių. Tai va, tai ten už tai daug žinom, kur kokia pilis ten stoja, ten šiaip labai geras šaltinis yra ištirtas. Tai va, bet apie kodėl aš apie tai kalbu, tai reiškia žemės yra kuršių čia, akivaizdžiai. Dabar žemaičiai su tais kuršiais nesugyveno. Nu, nesugyveno ir rimtai nesugyveno, jie ten kariaudavo ir rimtai. Ir gal kažkuria prasme jų ten silpnas pasipriešinimas tų kuršių, reiškia, tiems livoniečiams buvo sąlygotas to, kad jie tikėjosi, kad livoniečiai jos apgins nuo tų ten žemaičių. Tai čia, žinai, nėra tokio jau ten įdylės kažkokios. Bet kaip ten bebūtų, reiškia, tos žemės buvo baltų ir tiek livoniečiai, tiek kalavijočiai, tiek paskui kryžiočiai, jau vėliau 1230, tai atsikrausto. Mhm. Zudok, kad čia ankstyva istorija. Tai jie užima visas tas baltų žemės.